不动。Trečioji žygio diena. Šiandien paleidžiam likusius žygeivius. O! Filmuoja Arūnai? A tu darysi šiandien? Ne, jau neįsiu. Išteko. Kažkaip būtų tikų ramų sniego, tai eičiau. Dabar tai net kaifo nėra. Palapinę dar reik susipakuoti. Aš protingiausiai pasistačiau palapinę. Jūs visus uždūmino, kai ten visi susistatėt. Tuo pačiu vėjas. Eik tu, žinok, čia ne vėjas. Čia ne vėjas. Taip filmuosi, kaip įmo kiaušus. Aurimas pasiemo kiaušinius. Vištų. Nu, supratau, kad ne žmogaus. Patikšimo dėl visą ko. Galvo, kur dėt maišiuk. Į kišenės. Kišenės. Kelnės. Gal maišiuką rasi kur. Mažų tai nelabai. Nebent šiukšlių. Šiukšlių, ne. Davai, daug šiukšlių maišų. Šitą aš dar neragau. Paskutinė vakarienė. Tu dabar nefilmuoji. Filmuoji. Gerai. Paskutinė vakarienė. Ateik čia. Ateik. Rio. Paskutinė? Ką? Paskutinė? Nežinau. Viskas, apleidžiam stovyklavietę. Dar truputį kitiems malkų paliekam. Žygeiviai žygiuoja, komanda žygiuoja. Mes važiuojam dabar su mašinom į bendrą susitikimo vietą, nuo ten, kur ir pradėjom, prie kapinių. Atiduosim prizus komandom, nugalėtojom. Ir žygis bus užbaigtas. Šiandien jau, nu, nežinau, nėra kaip. Būtų sniego, būtų šaltuko. Tai bent gražu pasivaikščiotų dabar, kas rudenį. Tai va, atvažiavom į aikštelę. Atėjo pirmieji žygeiviai. Ką darai? Pirmieji žygiai atėjo į aikštelę. Šnekė. Atidavėm diplomus. Ir dabar yra 3. Be 10, 3. Be 8. Be 8. Ne savo šopalinu, be 10, 3. Be 7. Ir kada sakė ateis paskutiniai? Už kiek laiko? Manau, ketvirtą kokią. Už 4. Ketvirtą. Tai už valandos. Kuti. Tada atiduosim likusius diplomus, dovanas ir visi važiuosime namo. Tu iškart? Pirmas? Atėjo paskutinis. Žiūrėk. Dovanos. Saulėta naktį 63. Ateisi paskutinį. Ir A komanda. Kaip toks vidinis pavadinimas naujokų, nes visi nauji žmonės. 61. Jo, iš tikrųjų. Tai va taip ir buvo, kai planavom 45, tai taip ir sakiau, taip trečdaliu, 30% daugiau. Tai trečia vieta yra saulėta naktis. Tai mes košį gavome. Čia jums. Dar šakalą. Antra vieta. A komanda. Kodėl?
Sveikinimai, angelai. Auksinės, auksinės. Ne vėl auksinės. Už tos, kurie netėjo. O. Gerai, gerai, šitai yra super. Į kitą žygį. Tortas. Tortas? Taip. Kada nors gimtadienis? Ne. Ar laidotuvės? Gimtadienis. Kojų laidotuvės. Kojų balius. A? Aš tai nėra. Davai. Gerai. Lekiam. Mes vienoj kolonai nevažiuosime. Jo? Jo, tiesiai važiuojam namo. Ki? Tai iš durčio. Jeigu šis ten tavo. Ką, gerai, šaika. Peace. Na štai, tikras žiemos žygis pasibaigė, nors nebuvo nei to žiemos, bet ir plius aš žygiavau tik tais šeštadienį. Nors daug iš jūsų, daug kas rašė ir juokės, kad čia labai mažai kilometrų. Bet gal tie žmonės neįvertino, kad tempiesi ir su savimi ir visą stovyklavimo įrangą, kas yra palapinė, mėgaušis, kilimėlis ir maistas ir viryklytės ir panašiai. Tai nu, visą bagažą turi pas save nugaros, nu, kas, manau, tikrai pakeičia tą žygiavimo dalį, kaip pavyzdžiui, kiti žygiuoja ten paplūdimio, neturėdami nieko ir yra pilnai su pilna palyda, čia tikrai taip nėra. Kaip patys matėte, turit kažkokias koordinates, kažkur nueiti, kažką surasti, po to vėl eiti į kitą koordinatę, tai toksai gaunasi pusiau orientacinis žygiavimas, tai tas žymiai paįdomina žygius. Aš nesu didysis žygiavis, tai man užteko šeštadienį ten prasėti 25, kiek mes ten kilometrų nuėjom. Ir tai sugebėjau apšašti, žodžiu. Tai va, ir jeigu norėsite, jei neklystų kitą arba dar kitą, žodžiu, mėnesį arba dviejų mėnesių bėgyje, dar tikrai bus vienas arba net daugiau žygių. Trijų dienų turbūt jau būna ilgiausi, būna ir dviejų dienų, būna vienos dienos, tai pasižiūrėsit, rasite nuorodą, pridėsiu aprašymę. Kokie dar renginiai organizuojami su Alfa žygiais, su Alfa renginiais. Jo, aš einu pavalgyti ir miegoti, nes noriu atsistatyti ir pradėti naujai savaitę. Tai jums to paties palinkėsiu ir iki rytojaus. Peace.